Esprimo la mia vicinanza al popolo della Guatemala che vive in lutto per il grave e triste incendio. Esu artimas Gvatemalos tautai gedinčiai ir liūdinčiai dėl baisaus gaisro į dangų paimtosios mergelės globos namuose, kur žuvo daug paauglių mergaičių. Il Signore accolga le loro anime, guarisca i feriti, consoli loro famiglie addolorate e tutta la nazione. Viešpats te priima jų sielas, te padeda pasveikti sužeistiesiems, te paguodžia skausmo prislėgtas šeimas ir visus šalies gyventojus. Meldžiuosi ir jūs prašau melstis kartu su manimi už visus paauglius ir paauglės smurto, prievartos, išnaudojimo, karų aukas. Tai žaizda, tai užslopintas šauksmas, kurį turime visi girdėti. Negalime apsimetinėti, kad nieko nematome ir negirdime. E che non possiamo continuare a far finta di non vederla e di non ascoltarlo.